nežinau, užkovo patys, nežinau, tragiškai žaidėm, nesusirenkam, nežinau, nėra emocijos, paprasčiausiai žaidimas be minties, ir, o varžovai tiesiog nori jauniai ir nori laimėti ir pasiekė pelnytą pergalę. Tai varžovas tikrai parodė žaidimą gerą, bet šiandien buvom stipresni ir pataikėm savo metimus, buvo pilna sudėtis mūsų komandos, tas ir nulėmė mano pergalę.